stengiuos riboti iš vis tų interviu kiekį. Ar bent viena aktorė Lietuvoje uždirba daugiau už tave? Buvai influenceris, tai šūdo gabalas. Ką galėtum iškviesti Jungle King Kovo? Žiauriai patinka iš vis visos, absoliučiai visos degustacijos. Tavo vis tiek vyras yra kaip ir, noriu sakyti, komediantas. Klaunas. Jogi darys. Nu dabar sėdi žurnalistai Discord'e, pavyzdžiui. Aš jeigu būčiau mantas, tai man gal truputėlį jau būtų... Gal truputį per daug. Važiuojam pas mane. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna... Labas, Alkanai iš Troškė, šiandien su manimi yra aktorė, youtuberė, gal? Podcasterė. Tokio titulo nebuvau gavusi. Aš duodu visiems titulus, kokius aš švaistau į kairį ir nešiu tos titulus. Tai aktorė svarbiausias, manau, yra titulas Gelminė Glemžaitė. Labas. Labas. Šiandien, matau, esi šiaip labai degusi. Eiktu, aš jau esu nusiplovus ir randuota. Čia pasakų žaizdų. Buvau išbėgusi mišką pabėgiot, prasipjoviau save krūmė. Bet jau, žodžiu, jau bėgioji be su šortais, ta prasme. Mes buvom Meksikui. Tai čia dar yra tas likutis, kuris, žodžiu, nenusiplovė. Taip, ar jau spėjai atsigauti ir įsivažiuoti į Lietuvą, į darbus? Ar tu po to su esi tas žmogus, kur iš karto gali dirbti? Ar darbiškai toks reikia savaitę dar blaivytis nuo to atostogų? Norėčiau taip turėti, bet seniai jau nebuvo taip, kad turėčiau tokį malonumą blaivytis savaitę po atostogų. Iš tikrųjų, mes šiaip dėl šito mūsų pokalbio tarėmės, nu kokius nežinau, pusę metų, sakykim. Gali būti, kad taip. Gali būti ir taip, nes tu šiaip labai esi užimta, ten spektakliai, visokie įrašai, aišku, ir atostogos truputėlį užima laiko, bet čia visai reikalingas būtinas. Tai buvo mano pirmos atostogos, tokios dviejų savaičių. Pirmos atostogos gal po metų, pusantrų metų pertraukos, nes šiaip būdavo, nu va taip, ten tik taip po kokias 5 dienas, nu labai mažai buvo atostogų. Tai mažai jos užima mano gyvenime. Ne, aš čia, žinai, nekaltinu, dėjau mano. Aš jau priėmiau kaip kaltinimą, žinai. Atostogauti kiek nori. Vidinis išprotėjusio produktyvumo, žinai, šitas, kas manau, šiuo rykštė. Būtina, bet vėlgi, kad atsipalaiduotum. Mes turime tau gėrimą. Aš parinkau, žinai, pagal tavo asmenybę, žiauriai daug galvau ir googlinau ir čia visai. Kaip tu manai, kokį tu savo priskirtum gėrimą? Visų pirma, labai noriu pasidžiaugti, kad tai nėra vanduo. Ne. Nes aš atėjau. Ir tokia galvoja, jau paruošta. Turbūt tai jau ir čia bus. Tu tokia paprasta, kaip šis vanduo. Ir tavęs visiems reikia, kaip ir vandens. Tu važiu, kas man geras. Ne, matai, man labai žavi šitą tavo laidos dalis, podcast'o dalis, kad tu parenki, nu žodžiu, tą gėrimą pagal asmenybę. Jezu, aš neįsivaizduoju, man labai įdomu. Bet gerai, ką tu pati sau galėtum išskirti? Žinai, ko tu norėtum? Būti. Kažkas su burbuliukais, kažkas biškis truputį toks su raugu. Nu toks su gaziuku kažkokiu. Toks, čia mano jau praeiti pašnekovė, sakė kažką kefyras. Ne, aš gerai labiau apie kombučią kažkodėl galvau, nežinau, bet tiesiog kažkas su gaziuku. Gerai, bet tu geri alkoholį. Jo. Ai, nepasakyk kombučių, kodėl ne joks šampanas ar panašiai. Gerai. Nenorėjau, žinai, taip iš karto šampanas. Gerai, gerai. Tai iš tikrųjų, kaip ir jau beveik pataikė, bus burbulų. Taip. Bet bus burbulai su tvistu. Nes tu irgi esi tokia, žinai, tokia bubbly, man atrodo, tokia visai cheerful esi asmenybė, kaip ir tie putojantys, žinai, gėrimai. Bet tu turi savyje tokių paslapčių. Taip. Turi. Ir nebūtinai jas atskleidė, žinai, visuomenį. Tai mes tau ir tokia, žodžiu, aš pažiūrėsiu, ką mes jam padarėm. Nes matystis turėtų taurėje. Šiaip nesam, aš pati nesuragavau šitą dalyką. Kaip? Čia kažkoks dalykėlis. Kas gi viduje? O viduje yra cukraus gabalėlis. Aš žinau tik tai, kad absentas yra kažkaip geriamas ten padegint. Bet šitas cukrus yra mirkytas biterėje. Nu, žodžiu. Biteris yra kažkoks kampario pusbrolis. Toks, nu, taip prasme, kas biški tokį duoda kartumą kokteiliams, žinai, naudojamas ir taip turiu. Nesu gėrus, nežinau, kas čia karvelnės. Oi, man jau patinka. Bet, žodžiu, toks burbulai su tvistu, kaip ir tu. Tai, šiandien. Paragaukim. Paragavau savęs. O, visai gardu. Tikrai. Toks ne per saldu, tas biteris. Nes šiaip čia turbūt sausas putojantis, nes taip, cukrus įmėti atrodo, biškai šlikštas, žinai. Taip, taip, taip. Bet tas biteris toks įdomus. Ir manau, kad per laiką čia dar, žodžiu, tirps. Taip, čia marinuosis. Ir tu kaip irgi su laiku atsiskleidė vis naujai. Norėčiau tikėtis. Čia irgi atsiskleidžia naujai skoniai. O kas šito sukūrė?
kokteilio patiekalą. Norėčiau dabar tokį tą visą istoriją papasakoti. Iš tikrųjų, aš pasakysiu taip, mūsų podcast'o komandai jį parinko Regina. Mano sesė. Tai va, nes jis sakė, tikrai darom šitą, bus įspūdinga. Bet yra. Įspūdinga. Nes gal, žinai, šitos kokteilius tokie visi gerti ir įprasti, o čia toks, kur, ką žinau, nematytis nereikėtų. Žinai. Labai, labai žinok, aš manau... Manau, gal ir antrą, žinai, šalgus. Tikrai, tikrai, manau, darysiu šitus kokteiliukus namuose. Taip va, tai toks, žodžiu, įdomus. Aš tai dar, aš noriu gerti. Tai tu ir geriam. Noriu kalbėti. Geriam. Paskui pakalbėsim. Gerai. Taip. Gerai, apie gėrimus, šiaip tu domiesi, ar... Ar daug geriu? Turiu šitą problemą. Ne, klausimas yra toksai. Arba aš svaigstu, arba tu, Katleris, Aistė, ėjo tai kažkokias pamokas vyno. Ne, ar žinok, tu neį, ar jie ėjo? Čia ėjo jie, aš tik tai pavydėjau. Ai, supratau, supratau. Mes šiai buvom tokioj kelionėj, bet jau prieš kurį laiką dar mano mantas dar buvo pagerintis labiau. Dar buvo normalus žmogus. Toks. Tai mes keliavom į šitą po Normandiją, po Sidro ir Kalvadoso, toks Sidro kelias vadinosi. Taip. Ten, kur po visokias vietas, kur tas Sidro. Jeigu keliauti, tai tik Sidro keliu. Tikrai, tai, bet aš paskui sužinojau, kad ten yra ir alaus kelias, ir viskio kelias, ir jaučiu ir degtinės kelias yra, bet į tą kažkaip manęs nevilioja. Tai... O koks yra gelminės kelias? Reno. Nu gerai, bet paskui prie rimtesnių, bet šiaip aš tik norėjau pasakyti, kad man žiauriai patinka iš vis visos, absoliučiai visos degustacijos ir maisto, ir gėrimų, ir kai derina maistą prie gėrimų, ir ten nebūtinai alkoholį prie maisto, bet nu, man tiesiog patinka iš vis maistai, skonį, ragauti, kažką išbandyti. Tiesiog labai mano dalykas. Tai labai fain. Labai to... norėjau ateiti čia. Jo, aš dėl to aš sakiau, kad gelminiai, aš labai noriu su tavim pašnekę daug apie maistą. Aš laikau su dviem rankom kažkodėl. Nieks ne, tai žodžiu, visi gali pasipilsyti, ką nori patys savo. Neįtuosi niekam. Bet žodžiu, tu šiaip daug visai gamini, parodai, tai žinai, viešai ten Instagram'e ir taip toliau. Viešai šitą paslapį. Šitą gėdą. Savo rodai talentą, aš taip netgi pavadinčiau. Ir šiaip labai fainai, kad paminėjai, kad tu domiesi ir derinių mažai maisto. Aš gal per anksti paminėjau, kad, ką reiškia, domiuosi. Man patinka nueit, kur man, žinai, pasako, kas ten su ko dera, bet aš šiaip dar labai žalia šitoj srity. Bet sakai dar, tai norėtum kažkokių mokslų? Norėčiau. Tikrų mokslų, tai, nu, nežinau, nebent labai darbo neturėčiau. Nu, ir kažkokio labai daug laisvo laiko turėčiau. Bet tokių netikrų mokslų, pramoginių mokslų, tai labai norėčiau. Nu, kad ir pradėjom apie tos kursus kalbėti, tai Aistė su Mantu, jie, ar gal jie šampano, ten iš viso kursuose buvo. Tai... Aš dabar galvoju, ar jie nes somelyje mokyklai. Ne, nežinau, bet... Netikroji somelyje mokyklai, bet kažkiuose kursuose, kur gal... Nu, kaip iš Hario Poterio tokį dirbtiniai. Nu, tokio, žinai, jau ten ne kad galėtum dirbti profesionaliai somelyje, bet nu, kažkius kursus, kur ten gauna diplomą. Tai kažką išmano. Nu, tam... Taip. Kad ką mėgsta. Bet žinai, čia, nu ir pasimiršta, šiaip reikia nuolatos gerti, reikia nuolatos paragauti ir, nu, tipo, mokyti. Plus, viskas labai keičiasi, žinai, iš tos srity ir ten tobulėti, ten išranda ten visokių keiščiausių būdų, ten kaip gaminti, taip toliau. Va tokių nesąmonių prigalvo. Bet taip, čia nuostabu, nes čia atrodo, kad, žinai, tokia geometrinė progresija visą laiką auga, nes atrodo, tu niekada nepasibaigs kažkokios idėjos, deriniai, viską nors ten su... Nu, jėzų, čia yra tiesiog be galimybės, beribės yra, tai tas labai fain. Bet iš kur pas tave atsirado tas, no, nu, nežinau, pomėgis gaminti, nes yra labai skirtingi žmonės, sako, nes sako, man tas maistas, tai... 100 metų, žinai. O tu taip ir pasimėgui ir taip ir gražiai padekoruoji ten viską. Padarai, sutvarkai. Padarau, sutvarkau. Nu, aš turbūt manau, kad atėjo gal visų pirma iš to, kad aš tiesiog mėgstu skaniai pavalgyti. Nu, iš to, kad tu nori skaniai valgyti. Taip. Ir man maistas kažkaip niekada nebuvo tik tai, nu, tarkim, Mantas, mano antra pusė gerbiama. Jisai kartais į tą maistą kažkaip žiūri, o, čia man kūras, kūras, o, baltymų, man daug baltymų, kad būtų. Ir, bet aš kažkaip truputėlį gal jam ir persilaužė šitas dalykas, nes, nu, jisai irgi vertina ten, aišku, skanų maistą, irgi ten mėgsta degustuoti restoranai ir ten visą kitą, bet aš žinom, jie mėgstu, kad skanus tas maistas būtų ar kažkoks ten įdomesnis. Ir tai va, ir plus man tai yra tokia sritis, žinai, kur labai visiškai nesijus su mano profesija.
Ir aš kažkaip gal pavyksta man atsijungti nuo, nežinau, vis rūpešių, kažkokių kitų minčių, kai tu, žinai, ten gamini, pjaustai, skuti, kažką, žinai, čia iškavoji, ragauji ir toks apie tai tik tai ir galvoji. Nu, toks gali būti čia ir dabar, tai tas man labai fain. Dar man labai patinka tokius dalykus daryti, kur, pavyzdžiui, žiūrėt kokią nors dokumentiką, nu, nežinau, man, pavyzdžiui, Chef's Table, nu, ta klasikinė, taip, taip, taip. Bet, nu, man tai yra žiauriai. Gražus, bet, žinai, aš, pavyzdžiui, nelabai galiu žiūrėti, nes aš taip noriu valgyti. Ir jis sako, turi sneksiukų lėkštę pasidėti. Visiškai, bet man yra iš tada... visų nuostabiausia, pavyzdžiui, priderinti, nu, jeigu tu žiūri, tarkim, apie sušius kažkokią taip. Dokumentiką, tai aš sušius šalia taip valgysiu. Arba, taip, ten, žinai, būtinai. Apie picą ir turėti jau, kad net neleisti savo daryti kito, žinai, kur aš irgi noriu. Taip, nes man aš iš anksto pasiruošiu, žinau, kad bus čia, žinai, apie itališką virtuvę, tai kažką itališko ten sūrių lėkštė. Sūriai ne itališki. Geriausia. Sudaviau, kad nežinau. Nu, žodžiu, prancūzišką sūrių lėkštė. Nu jo, čia yra logiškiausias būdas žiūrėti maisto laidas, nes taip, taip neįmanoma. Taip, aš iš vis, nu, man kažką valgyti ir žiūrėti kažkokį dalyką su turiniu susijusiu su maistu, man čia yra nu, nuostabus derinys. Žinai, kaip yra ir tas maisto derinimas su gėrimais, tai man maisto derinimas su, vaizdu. su maisto vaizdu, tai yra tobula. Tobulas derinys. Kiek šiaip laiko pati gaminė? Ar nuo paauglystės, nuo vaikystės, ar čia nuo nesėmė? Paauglystės, nuo paauglystės tikrai. Aš atsimenu, mano gal vienas iš tokių pirmų bandim, ne, nu šiaip ir nuo vaikystės tikrai būdavo ten, žinai, kur kažkada atsimenu ten su puskė ir broliu kepiam kažkokias bandeles pagal kažkokį receptą ir buvo parašyta, ar tai citrino žievelę sitarkuot, ar citrino sulčių gal kažkiek šaukščiuką, nu ir mes neturėjom citrinos ir aš žadau kažkas, būdavo tokia citrinos rūkštis taip. Miltelių pavidalu. A, žinau, nu, įdėjau šaukštą gal kiek tu sulčių rašė, tiek ir tų miltelių. Nu, tai ten iškepė labai žiaurus atominis toks, kur nu, reikia išmesti. Citroninis. Citroninis, nu tiesiog buvo neįmanoma valgyti. Tai ir daug tokių feilų buvo, bet nežinau, tarkim, labai nemėgdavau tokio patiekalo, kaip nežinau, ar kieno nors mamos gamindavo, būdavo tiesiog kalafioras. Virtas, kažkoks kalafioras. Vandens skonio. Vandens skonio, su džiuvėsėliais, pabarstytas. Gal ten sviestą dar įdėdavo, nežinau, man taip nu, labai su visą pagarbą kalafioram ir šitam receptui žiauriai neskanu. Ir aš kažkada galvau, aš paturbinsiu. Sakau, mama, čia buvo man nedaug dar metų, sakau, aš leis man, aš pagaminsiu. Ir vėlgi gavosi absoliučiai nevalgoma, reikėjo išmesti tą kalafiorą, nes aš tiesiog pribėriau visų prieskonių, kuriuos radau. Ir tada, nu, taip po truputėlį, žinai, daug feilų buvo, bandeisi ir kažkaip paskui žiūri kartais, kad, faina, kad šitas derinys tinka, ar ten, žinai, supranti jau laiku bėgant, kad nereikia visų prieskonių, kurie yra spinteliai suberto, o yra, žinai, kelis tipo. Bet tai tu viską per praktiką, ar buvo kažkoks, kad ten skaitai knygas, ten žinai, ir per praktiką, bet ir mėgdavau ir tas kulinarines kažkokias knygas, ten mama kokias būdavo nusipirkus paskaityti, ten Betos virtuvė, šiaip kaip keista, kad Beta tokia irgi viena iš, nežinau, tokių net nežinau, ką noriu pasakyti. Noriu pasakyti, kad keista, gal kad užaugau ten paskaitydama Betos knygas, o jinai, kad dabar toliau dar taip gerai varo. Tai vis dar. Taip, taip, taip. Nors taip, čia ne tai, kad skamba, kad o, jinai jau brandimo. Bet šiaip, tarp kitų kalbant apie Betą, kadangi aš dirbu šį Betos virtuvį, man prodiuserio ar kaip, ne, redaktorių laidos, sakė, paklaus Gelmės, ar ateis pas mus į laidą, ar neteis. A, jo. Atsiatrašyk, jei žodžiu. Okay. Susitark, ne, žodžiu, mane čia kišo, dabar prie ko čia aš irgi. Tai žodžiu, bet anyways, bet jo, jinai dar ten vis mes legendary. Kažkaip, absoliučiai, nu tai žodžiu, ir Betos tas knygas pravartydavau, paskaitydavau, ir paskui, aišku, atsirado ir, žinai, ten internetas, ir visi blogai būdavo dar, kai Instagramo ten nebūdavo, tai irgi, nu, žinai, skaitai, kas ten su kuo dera. Mėgdavom ir su draugėm tam, pavyzdžiui, labai bandėm atkurti tą kinišką sriubą, nu, saldžiarūkštį, tą vadinamą pakmo sriubą, kur ten actas, balti grybai, vištiena. Ir vieną kartą pavyko atkurti, nes radom receptą, tokį ganėtinį tikslų, tai, nu, mes tiek jas prisivalgėm, kur mes nuvarėm penktadienį nakvot pas tą draugę, išsiverėm tą puodą didžiulį. Iki sekmanį nieko nevalgėtų. Taip, ir mes nakvojom ten vieną naktį, visą laiką to sriubą rėjom. Wow. Tai čia būdavo nu toks fainumas, kai atrandi kažką, kad tu gali pasigaminti ir taip pat skaniai kaip restorane, ir tai nekainuos, nu, nes tikrai nebūdavo ten daug pinigų, kad ten, žinai, kiekvieną kartą, kai užsimanai atsitų sriubos, eitum į restoraną.
Tai labai būdavo fainas tas jausmas, kad va, tu gali pats tai pasidaryti. Arba kiek mes bandėm atkurti saldžiarūkštės vištienos ten receptą. Taip, taip. Tai iki šiol nepavyko. Bet kažkokius panašias variacijas darydom. Arba pirmą kartą, kai pavyko suši pasidaryti. Mm. Aišku, ten visokių buvo ir su tais ilgagrūdžiais ryžiais bandyta. Nu, bet kai pirmą kartą pavyko taip plus minus tokį skonį atkartoti, aš susimenu irgi negalėjau patikėti, nu, nes būdavo, žinai, tas už 8 tos gabaliukus, tai, nu, ten kainuodavo. Nu, dar prie liuto baisiai. Prie liuto tikrai daug kainuodavo. Ir kai mes pasidarėm su draugiam ten tokią milžinišką lėkštę, ir aš, nu, tikrai kartais ir neturiu tų stabdžių. Ir žinai, kadangi nemokam ir tiek daug. Saliginai nemokam. Nu, kaip, ne, nu, vis tiek, tipo, žinai, kai draugiams susimėti daug pigių. Tai aš ten visko, nu, labai daug. Lygiai toks pats atradimo džiaugsmas buvo, kai mojito pavyko pasidaryti tą kokteilį. Tada irgi nemokamai. Tada irgi kaip ir nemokamai. Ten aš atsimenu, mes bandėm sudaužim ten ledą į plyteles virtuves, kad jis būtų smulkesnis. Ir kai irgi atrandinu tą džiaugsmą, kad, wow, tu gali kaip bare pasidaryti tuos derinius, žinai, skonio, nu, tai irgi, aišku, tada kitą dieną labai bloga buvo, nes, nu, taip skonu ir čia taip pigiai reikia gerdu. Tada jau ta pachmos riba, jau neįpagalvo. Tada pachmos riba, taip. Tai žodžiu, mėgsti gamint nuo seniai, kaip aš suprantu. Taip. Dabar jau gal tu perini į kažkokį kitą lygį. Ar tu jau tik kada? Jau tik, kad taip patobulėjai gamyboje, ar buvo kažkoks toksai, ar taip jau kai kiti pradėjo gal girti, žinai. Ar žinai kai... Aš toks jaučiuosi kartais truputį imposterio sindromas, tas vadinamasis, nes man atrodo, čia mane giria, kad oi, čia jau gilminė, kokia gera jau čia kulinarė, ten kažką. Tik daryk jau, kad aš neįčiau tavę. Ir man taip atrodo, nu ne, nu nesu, aš, pavyzdžiui, lietinių blynų nemoku iškepti, kiek aš juos kepu kažkokias. Na, čia vienas iš pirmųjų story. Mano patiekalų, ką išmokau. Ir buvau, gal pirmoji ar kelinto klasės, nu, žiauriai mėgdavau valgyti, kai vaikas, žinai, buvau. Taip. Ir mama sako, tai tu pati išsikep, čia labai lengva, žinai, stingi kep, žinai, tas blynas. Taip. Nu, aš galvoju, nu, gerai, ten, su, ir, tipo, išmokau tešlą pasidaryti, ir ten kažkaip pasidarydavau, ir, žinok, kep, tas blynai mano buvo. Ir tau pavykdavo? Nu, gerai. Žinai, iš pradžių ne, bet, tipo, po to, ten, po to, mažesnė, po to, normalis, tai, Taip, bet man yra su ta gamyba, sakau, kad yra gal kažkokių patiekalų, ką kiekvienas moka, aš nemoku, nu, pavyzdžiui, omletą neperplišusi, nu, tokį tą kiaušinio blyną. Ką aš žinau, kiek bandau, man skremblas ir skremblas kaunas, bet man skanu tas skremblas. Nu, plus, žinai, yra tokie patiekalai, kur šiaip aš, nu, aš mėgstu gamint, ką aš mėgstu ir valgyti. Ten, nežinau, kažkokių kotletų ar ten kažkokių tiesiog kopūstų sriubos. Aš savo noru negaminčiau, bet kažkaip, kai man tas mano gyvenime atsirado ir vaikai, tai teko šiek tiek ir tą dalį. Kur tos klasikinės... Ta paprasta lietuviška paprasta tokia, lietuviška, mamos. Taip, taip, ta virtuvė. Ir irgi, nu, tai reikėjo googlinti, kaip iškept kotletus, nes aš nežinau, nes niekada negamindavau, nes taip, tai ne mano pasirinkimas. Taip. Bet jau nu, bet visai iškep ir suvalgai. Iškep ir suvalgai, tai jau aš paguglinau ir moku, žinai. Viską gali paguglinti šiais laikais. Teisingai. Kalbant dar apie šiaip gėrimus, tu sakai, tu norėtum galbūt irgi pasimokyti, bet kažką nebūtinai profesionaliai. Aš norėčiau ne? Tiesiog pramogauti. Gerai, tai šiaip turiu tau dovanų. Nes tu... Wow. Turiu remiją. Laisvalaikio dovanas. Ir, žinai, ir tipo, mano buvo užduotis kažką išrinkti svečiam. Oi, ir aš fain. Išrinkau tau, nu, patikėsi ar ne, bet... Degustacija. Oi, kaip nuostabu. Palauk, aš tai žodžiu, gavai... taigi tau... aš nenoriu pajudinti mikrofoną. Įteikiu tau degustaciją dovanų. Labai ačiū. Pasimokysi, panaudosi, žodžiu. Kaip fainai. Galimai putuojančių. Oi, kaip gerai. Galimai, nes ir čia viskas putoja, žodžiu. Tobula, tobula, labai ačiū. Tai, žodžiu, tai prašau, tai nueisit gal su man, ar viena ta dviguba porcija. Gal draugė pasikviesi. Oi, kaip smagu. Labai. Tai, tai žodžiu, šitai išgersi, šitai išgersi, jau, aš ne, jau man gal reikėtų pamažinti. Palauk, man labai karšta. Šiaip yra karšta, man yra... prakaituoja vidinis kojos alkūnė. Padidinkim tą ventiliaciją. Gal duris gali būti. Maksimalią ventiliaciją žmonių. Kaip Ispanijoje, tikrai. Nejuokim už mane. Gerai. Dar sekundę. Išmerkiu. Tai geras ženklas. Jo, jo, šiaip. Bet geras, kai apšika, bet kai mano kolegai du kartus apšika per vieną savaitę. O. Jis sako, aš bilietu kažkokį nupirk, sako, aš kažką. Nu. Kažkoks ženklas jau iš visatos būtų. Oi, kaip gera, biškį to oro. Aha. Nu, tikrai, nu, aš nežinau, čia vasara. Kiek. Vasara, vasara. Pažiūrėsiu, kiek yra laipsnių. Šiaip, man atrodo, dabar jau turėtų
16, tai va, nieko keisto. Čia tropikai. Tai čia jau tam eksi. SPF atėptis būtinai. Peršalsim. Nu tai ką, žinau, galim toliau. Jau biškai prasipatėm. Aš esu, man čia tie, man sukosi tas plaukas, aš nebegaliu. Čia nuo drėgmės palauk. Pažiūrėsiu, ar aš labai blizgu, ar ne? Ne, šiaip tu žiūri gražiai atrodai. O, tu irgi labai gražiai atrodai. Tu gražiai. Žinai, aš biškai geras kamerą. Nes jūs ten su ta ranka vis jos kamerai. Nu, taigi, ne, Regina, tai jeigu būna tos kameros, tos rankos, viskas gerai. Palikit tos kameros. Galima, ne? Aišku, mes viską galim. Turiu rubrikėlę Liaudės balsas, kur tau Instagramo Liaudės tau uždavė klausimus. Tai žinok, aš tau juos irgi užduosiu. Gerai. Tokia logika eina šitas žaidimas. Evaldas Jasaitis, čia toks komikas, jeigu, nežinau, pažįsti gal? Aš tikrai žinau jį, bet dar galvoju, ar aš jį pažįstu. Ar teko susidurti? Gal ir ne. Manau, kad tikrai teko. Nu, žodžiu. Aš jį, kad žinau, tai tikrai, kad gerai. Tai Evaldas tavęs klausia, matau dažnai gamina namie. Jau pastebė. Kas yra jos go-to patiekalas, greičio ir skonio santykis? Taip. Tokį vat. Taigi, aš šiaip turiu didelį polinkį visai Azijos virtuviai. Tai... Visai Azijai turi polinkį, tai potraukį. Potraukį. Tai... Man patinka tokie, aišku, čia mane pasmerktų tikrai ten voko profesionalai, nes aš neturiu vok keptuvės ir net neturiu tos vadinamos, nu, nes tu tikrą voką gali tik ant atviros liepsnos kepti, o aš tokios neturiu ir panašu, kad neturėsiu. Nu, tam kieme gal gali tą laužą. Gal tam kieme laužą kažkai galiu, kazano pasistaryti. Nu, žodžiu, turiu paprastoj keptuviai, aš darau voką. Aš visą tave, tu tokia mažytė, su tai milžiškai keptuvė ant tos ugnyje. Darau profesionaliai pagal taisyklės to voko, bet viską, žodžiu, kas yra su Azijos tvistu, nu tiesiog, kad ant karštos ugnies daržovės, kažkokie ar tai grikių makaronai, nu soba, ten ar, žinai, tie sojų uglių, sojų makaronai, nu kaip tie stikliniai, mung beans, kaip verčiasi tos pupelės, nu stikliniai, žodžiu, makaronai. Iš stiklo vatą prakepo greitai. Arba, nu, arba ryžių ten, žinai, tie. Nu, visi Asian, žodžiu, makronai. Ir kažkoks baltymas, tai būtų ar tofu, ar ten višta, ar krevetės, ką jau turiu, ar jautieną. Ir tada, į kurią pusę aš tą dieną krypstu labiau. Bet vis tiek dažniausiai būna tas beisas, kad ant čili, česnakas, imbieras, kažkas ten, žinai, laimas, sojų padažas, žuvies padažas, medus, sezamų skrudintų aliejus. Būtinai, jeigu norit Asian skonį išgauti, nu daugybei patiekalų tiek ir ale kino virtuvė, jeigu bandai kreipti, arba bet ką ten Asian, tai tas bet būtinai skrudintų, ne paprastų sezamų, skrudintų sezamų sėklų aliejus, nu jis visiškai yra game changeris. Čia, žinai, tu dabar taip kalbi, tai man, čia kaip kalbėjom, kad prie vaizdo reikia tos lėkštutės, man prie tavo kalbos ir šitos lėkštutės su sezamai, labai viskas skaniai skamba, tai bet tai prašau. Ir tada dar paskrudintų sezamų keptuviai sausojinu, nes pačių tų sėklyčių, nes jos irgi visiškai skonį pakeičia. Nu, ir turiu aš ten tų padažų visokių prisistekinus, ten, žinai, ir, nu jo, ką ir sakau, tas žuvies padažas, arba ten koks nors slivukų padažas, nu, laimas šviežias, man labai patinka, visur aš jį purškiu, kur galiu. Tai, nu, žodžiu, kažkas iš tokio. Toks... purškia tą laimą. Jėkis visiems, žinai, purškia. Tai kažkas iš tokių, žinai, greito kepinio į tą pusę. Ten kiaušinio tokių... mėgstu dar įmaišyti, kad būtų man tai daugiau baltymų, kur jam reikia visą laiką. Bet tu tokių hekų prisigaudžius, kad ten va pakepin, viškis, jo, kažkaip man tai natūraliai, kažkaip gaunas, aš vis pamatau, kad kas nors ten gamino, kur nors, nežinau, ar tam pačiam, šiaip labai mėgstu dar tą laidą My Kitchen Rules, būtent Australų edition. Nu, man atrodo, originaliai Australijoje ir prasidėjo. Tai kažkaip ten, kai žiūrėdavau visokių tokių kažkokių mini dalykėlių prisigaudydavau. Tai aš šiaip visą laiką gamini bandai kažką vis ir kai kurie patiekalai nuvilia mane asmeniškai. Pavyzdžiui, miso sriuba, pavyzdžiui. Aš nesuprantu haipo. Aš prisipirkau kažką ten žiūrį tokia rimtai užsihaipinus, kad noriu čia miso sriuba. Viriau ten tą kažkokį dumblio gabalą, tas grybus šitakė ilgiausiai ten. Nu, ir ką, nu, aišku, pridėjau ten tos pastos, nu ir toks, ką žinau, apie nieką. Apie nieką. O šiaip, nežu, desertus tu mėgsti? Va, desertai,
kaip, aš galiu jos valgyti, man... Lyg labai politinį klausimą, aš tai kaip, aš nenoriu taip tiesiai sakyti, kad ne, bet aš galiu... Žinai, kaip Vatniko paklausi, kieno krymas. Jo, jo. Nu yra, kaip čia pasakys? Aš jau daug kartų esu atsakęs šitą klausimą. Tai... Ir taip visi žino. Ne, nu, man gali iš tikrųjų nebūti desertų, jeigu jau taip. Nu, kartais man norisi po visko, po maisto, užsisaldinti kažkokių gabaliukų. Nu, pieniška šokolado su rieštais, super. Kartais, aišku, ir aš ir iš tikrųjų ir tų ledų visą bonkutę galiu suvalgyti. Gal visgi ir reikia kalbėti. Bet jeigu reiktų rinktis, tai tikrai aš esu tas į savory pusę. Man visokie čipsiukai, ryžių krekeriukai, dumblių gabaliukai, skrūdinti lapukai. Man gal irgi tas labiau. Tai žodžiu, o ir gaminti desertų, nu, nelabai aš moku. Mm-hmm. Nes čia yra tokia, nu, jau mokslas, tokia chemijos ten daugiau yra. Kur jeigu sufeilini kažką, nu, tai ir neiškils ten kažkas, prisvils. Citroninis gausus. Citroninis tas pyragėlis. Tai esu aš papeilinu su tais kepiniais ir, nu, vat, nėra mano mėgstamiausia rytis. Man patinka, žinai, kur gali viską pataisyti čia ir dabar ten ragauti, pridėti kažko, o ką, aš tešlą, nu, galiu tą žalią valgyti, bet ką kas ten, iš to? Kas iš to? Nu, sakau, su tais lietiniais arba šiaip kokiais nors templinais, nu, kartais, vat, ir nesigauna jie. Jo, ir nesuprantu, kodėl, žinai. Nu, čia biškirtos chemijos ir reikia tešlą. Kaip norėjau sakyti, pajausti, bet gal tai skamba. Reikia. Bet, nes aš paauglysiu labai daug pyragų bandelį, bet aš net mažiau gal valgydau, kiek kep man patikdavo, taip pat išėjau. Ai, patikdavo, tu iš to. Tas, jo, jo, taip, bet aš, pažiūrėjau, dabar tai iš visų saldumynų, nu, krosanus mėgstu. Toks, taip, mėgstu kažką, bet tai nėra, kad aš jau geriau vašinį, kažkoks čipsą. Taip, aš irgi, man nėra, kad, žinai, aš galiu užmūšti dėl saldumynų. Jo, jo, tai man, tipo, aš galiu be jų gyventi, viskas varkoja, bet... Fainai, šiaip yra tas kepimo procesas, nes tada gaunasi, kažkas iškyla, suskyla. Nu, žodžiu, bet tu čia žinai. Smagu, iš tikrųjų norėčiau daugiau ir pasispecializuoti. Žodžiu, aš čia į vieną klausimą jau atsakinėjau. Ne, viskas labai gerai. Čia labai mano artimos temos. Tai aš, va, dėl to aš labai džiugiuosi, nes aš norėjau tave pakalbinti apie maistą, nes tu žinai daug apie viską šnekėti, ten gyvenimo būna, žurnalo laidosi ten ir taip toliau. Aš jau stengiuosi mažai šnekėti. Bet, ne, nu, aš taip, kiek žinai, googlinau, tai daug kas ten, nu, tai čia santykiai su Mantu. Čia tavo karjera. Nu, tipo, visa tai yra fainai ir įdomu. Taip, bet jau atsibodo, nu, kiek galima pamatyti dar tą patį. Nu, aš suprantu, kad tau pačiai galbūt, žinai, galas. Aš nežinau, ar tau yra atsibodusios tos temos. Ar, ar atsibodusios tai aš iš vis labai, nežinau, kiek ar tai galima pastebėti, gal ir negalima. Aš labai stengiuosi riboti iš vis tų interviu kiekį. Nu, aš beveik jų nedalinu. Nu, tarsime, gal gaunasi, kad žmonės šiaip apie mane daug žino, nes yra podcastas, kur mes kas savaitę nori, nenori, ten išplipi pusę dalykų, nors kiekvieną kartą sakau, gerai, jau reikia truputėlį mažiau. Susiturėt, sulaikyt, bet nu kažkaip neišeina tiesiog. Jo, bet aš atsimenu, mes dirbom prie filmo kartą kaime ir viena žurnalistė man skambino ir jis sako. Nes aš dirbau tipo su komunikacija, sako, sveiki, ir tokia, net, aš net nespėjau žinai, tarp sveiki, aš norėčiau, atsiųskit man gelminės numerį, aš čia ją pakalbinsiu, čia mes padarysim viską, čia ir filmą paprominsim, ir čia, bet visi gelmės, gal dar man to turit numeriuką, ir aš sakau, nu atleiskit, aš net, nu tipo, negaliu duoti šeibę žmogaus sutikimo, ir sakau, nu palaukit, ne, tai aš pati paklausiu to sutikimo, jūs atsiųskit man tą numerį, žinai, aš buvau, nu tarsi, labai taip naglai, žinai. Ne, bet čia visiškai yra, ką, nu tai suprantama, bet tiesiog man, žinai, niekada nesinorėjo to kažkokio žinomumo ar ten tų interviu, vien dėl interviu, nu, kur aišku, kad visiems įdomiausia, kad aš atsiešiu ir apie mūsų santykius, ten žinai, su man tu visą laiką. Esam kelis davę interviu apie tai, bet daugiau kažkaip galvoju, ai, gal, nu, užtenka, žinai. Tai va, ir tada tu man, žinai, aš tu parašiu, kad gal ne, nes plus dar tada buvo išėjęs kažkoks viršelis, kad paimė ten tavo citatą, ten Mantas man visą gyvenimą. Sutvarkė psichologinę sveikatą. Jo, nu, taip, kur iš konteksto. Niekada nesusakys taip. Taip, iš konteksto, ir aš tada suprantu, bliam, kokia nesąmonė, nes tada paskaito tikrai, žinai, nieks nesigilina. Ai, nu tai jau ta čia su tuo, žinai, susileidus, įsimylėjus, jau čia jau ta jaučia viską. Nu tai, tipo, aš suprantu, kad yra nefainai, tai man labai aš dėkinga, kad tu atei pas mane. Žinai. Ne, bet aš žinau, kad, žinai, nu čia viskas bus adekvatu. Aš tą paklausiu, kaip palauktu. Tik ne, gali paklausti, gal aš netyčia ir atsakysiu. Ne, ne, jo, ką. Nu tai, jo, jo, tipo, čia patogus klausimai, čia tokia laida, žinai. Bet, nu tai man fainai, žinai, kad, bet šiaip aš suprantu, kad ir podcastas tau yra tokia galimybė pačiai pasisakyti savo tiesą, sakykim. Ir nereikia ten eiti, žinai, per žurnalistus. Jo, ir aš manau, žinok, iš dalies gal dalis, kaip čia pasakyto, žurnalistų pasaulio, manau, šiaip yra gal truputėlį nelaimingi ir nepatenkinti.
Nes tikrai atsirado iš vis, ne tik ten, žinai, YouTube'as, bet apskritai visa socialinė medija, kalbu labiausiai gal apie Instagramą, kur tu pats, žinai, gali pastoviai daryti savo ten fotosesijas, kokiu tu nori, transliuoti žinutę, kurią tu nori. Aišku, kad ten, kai yra į portalus, ten eina kažkia straipsnė, tai turbūt plačiau ta žinutė pasiskleidžia. Gal kažkam reikia, žinai, to ryčio vadinamo ir kaip tikie nori ten tu daugiau prisirinkti kažkokių žmonių, kad juos žinotų tada taip. Bet šiaip tai dabar visi turi savo asmeninės platformas. Ir aš bent jau kiek esu girdėjus, kad yra, nu, tikrai ta žurnalisto duona šiek tiek pasikeitusi. Tu, nes yra, nu, aš taip girdėjus, nežinau. Kad, nu, dabar sėdi žurnalistai Discord'e, pavyzdžiui, ir ten šaudosi temas, nu, pirmai tos pletus. Nes tada jo, mažai kas greičiausiai, kažkokia karščiausia. Taip, arba, žinai, ten dalinasi kažkokiais postais, kažkokių, žinai, įžymių žmonių ir taip pateikia, lyg tai jie čia būtų, lyg patys jie to norėtų. Research'ą padarė. Nu, taip, lyg patys tie, žinai, žmonės, vat, nu, žodžiu, supranti, apie ką kalbu. Yeah, tai čia nenoriu stumti ant žurnalistų, tiesiog tokie tiesiog, laikai. Ne, bet, yra. Žinai, yra, nu, tiesiog yra skirtingų, tai yra normalų žurnalistų, kurie, žinai, yra, daro. Kurie iš vis net, nežinai, net jie bulvariniai, tai yra žurnalistai, kurie ten, žinai, apie visiškai kitokius dalykus rašo. Bet, žinai, yra, nusikau, kur ten skambia, tokia, kur atrodo biški naglai, jau, tipo, come on, aš čia paklausiu, per pusmandį sužinosim, žinai, tau nereik dabar gauti jos numerį ir skambinti jai, nu, tipo, toks, kur, nusiramink. Chill. Chill. Bet grįžtam prie šių žurnalistų, tai yra pačių žmonių, kurie nori sužinoti viską apie tave. Tai Karolis Z. klausė, Gilminė, kuris gėrusi skaniausia apie rolį? Šiaip turiu pasakyti, kad aperolis nėra mano mėgstamiausias iš vis toks kaip kokteilis. Palauk, o ne, susimaišiau, špricas ir aperolis. Kuo jie skiriasi? Aperol špricas, taip sakant, gali būti... Tai ir yra, okay. Tai čia tas pats. Tai tavo mėgstamiausias čia? Ne, nėra mano mėgstamiausias. Visiškai man čia toks yra mados reikalas, kad jeigu, žinai, prie stalo sėdžiu, aš suponom ir panas, nu, špiriciuką, aš irgi špiriciuką būtinai. Bet nėra, kad jis man, nu, toks vasaros, gal ir cool, skanu, kad yra to kartumo, bet tikrai nėra kažkoks mano pats mėgstamiausias. O tai kur aš jį esu gėrus, skaniausia, net nežinau. Man aš nežinau, gal čia su Karoliu kažką esi gėrus, ką jis gal, pas. Gali būt, gal jis kur nors man užtaisė tą aperolį. Jau vaiką užtaisė. Kas aperolį, kas vaiką? Nežinau, gal jis barmenas? Aš ik nežinau. Bet Karoliu, ką žinau, praneškai. Praneš, parašyk kur tas vaikas, aš nežinau. Klausyk, bet šiaip, o koks tavo yra mėgstamiausias gėrimas? Ar... Jeigu iš kokteilio? Nu, tai aš tikrai turiu tos sentimentus tam mojito kokteiliui, kur kai išmokom jį pasidaryti. Man skanu, žinai, tas laima. Laima. Laima mėtas. Laima nijolė. Laima mėtas. Laimas mėto ir romukas. Skanus. Romas ir laima. Romas ir laima, geriausia pora. Geriausias metas. Man tiesiog nuskanus tas derinys ir iki šiol aš nespjaunu iš šitą kokteilį. Aišku, man patinka ir visokie ten jau labai kažkokie ten, žinai, kur dūmai kyla, rūksta. Na, jūs debesi, kur užmetate. Jo, man patinka iš tikrųjų visokie su ritualiukais, pavyzdžiui. Man labai patinka sambuka. Žinau, kad daug kas nemėgsta nyžiaus ir ten labai jiem neskanu. Aš tarkim, tuo nyžinių guminukų juodųjų irgi labai nemėgstu. Žiūrėk, prieš tave buvo Pauldėmi, kai jis sakė, vienintelis dalykas, ko tikrai nemėgstas, tai anyžiai. Bet labai daug, nu čia nieko originalaus, Pauliau, jeigu ką. Iš tikrųjų, labai daug kas nekenčia tuo anyžių ir aš irgi, jeigu yra guminukų maišas, nu, tai taip, tikrai tie juodi liks. Bet man sambuka su visu to ritualiuku, kur žinai, tas padėgimas, tas garų ištraukimas, tas pupelės perkandimas. Taip, tai man toks, ir žinai, koks būna vilimas, jeigu bariau užsisakai sambukos ir tau tiesiog paduoda šotą. O kur mano ritualas? Tai ką, nes aš iš tikrųjų, jo, aš pamenu, mes studentavimo dar laikais, kol su sesė varydom į vieną barą ir tik sambuką įmnu. Ir ten padega visą tą barą ir mes ten. Aš dar sudėtis, neįsiu pinigų turi nei ką, bet tu sumokyti, už tavo pirgą visą šau ir padega. Ir suveikia normaliai. Ir taip, oi, labai, vien tie garai. Gerai. Tai žodžiu, gerai, viskas aš. O klausyko, kaip tau su vinais yra, tu mėgsti? Mėgstu. Mėgstu. Pasidomi. Viską. Šiaip... Tikrai nesu aš specialistė. Tų vinų reikia pripažinti. Ir... Nu, pripažinkim. Pripažinkim. Tikrai mažai aš žinau. Mažai. Bet man ir patinka
nežinau, kažkaip atrodo, kad visada kietesni yra tie, kurie labiau mėgsta raudoną vyną, bet aš labiau mėgstu baltą. Ir man labiausiai patinka, net nežinau, ar teisingai tariu, ryslingas. Ryslingas. Ryslingas, gerai. Gewürztraminer yra ten tokios vynogės. Yra toksai yra, dalykas. Jo, toks dalykas. Tai man labai skanu, toks apšaldytas. Bet tai fainai, kad jau turi išsirinkus savo vynogės. Jo. Jau, tai jau tokia esi pažengus. Nu, įtų, kad... koks čia pažengimas. Nu, aš kalbu, nes man šiaip tenka, aš šiaip dirbau vyno srity ir mokus ir taip toliau. Tai man teko daug bendražai su žmonėm ir aš žinau, kur yra, žinai, eksperto levelis. Koks žemas dugnas gali būti. Ir gali būti tikrai toks dugnas, kur, žinai, manęs vat, praeitą vasarą klausė, vienas žmogus sako, o tai palau, tai čia, kaip ten jis palau, kažkaip taip, kad aš net nesuvokiu, kaip žmogus nesupranta, kad, tipo, ar tai čia šampanas, tai čia vynogė, nu, tipo, kur ten visiškai ne iš to serijos, žinai, ar tai čia vynas, ar tai čia šampanas, nu, ta prasme, kur visiškai, žinai, žmonės nieko nesuvokia, bet čia, nu, nei tu čia kaltinis tą žmogų, nu, tai taip, gal, tai aš sakau, kad tu, žinai, jau vynogės, jau atskiri kažkokius skonius, kurie tau patinka, tai jau vis tiek jau tokia. Nu, taip, aš žinau, kas man patinka, bet tikrai per mažai dar išmanau. Bet... Na, aš žinau, kas man patiktų, gal papildymas šios turi. Nežinau, tas cukrus jau pradirba. Šiaip nieko, ne? Labai, nes... žinau, aš dabar geriau pradėjau apie tą ryslingą kalbėti ir tą Gewürztraminer vynogę, tai man grinai dabar toks skonis, aš įsivaizduoju, kad aš jis tai ir geriau. Jis biškai tokio turi. Turi, nes tai mes kažuks... papildom, tas cukrus va pratirps, šiaip mes papildom. Labai skanu. Pasipilstam, neblogai. Nu, žiūrėk, kaip ir tu šis gėrimas, kaip ir tu. Vis reikia papildyti. Tai gal ir gelvinėje, ne? Mes... Ne, gerai, jinai gerai, jinai taip... Nes paskui, žinai, per daug pasakysiu. Per daug išduosiu savo slaptų receptų. Žinai, kokio nors giminės. Gerai, toliau tada važiuojame. Matas Dargis tavęs klausė. Ar bent viena aktorė Lietuvoje uždirbo daugiau už tave? O vieš, pat aš... Štai tau provokuojantis klausė. Net neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju, kiek uždirba kitos aktorės. Nežinau. Bet, nu, žodžiu, tu uždirbi normaliai, išgyveni iš tos profesijos, tau nėra, kad čia... Tikrai galiu Gewürztraminerio vynogės vartos. Galiu savo leisti ir į Ispaniją, nu, važiuoti ir į Meksiką, žinai. Taip, kartą į metus galiu. Ja, tikrai. Kiek kitos uždirba, nežinau. Tiek pasakysiu, bet nežinau, nemanau, kad daugiausiai. Bet ar... matai, aš nėra, jeigu kalbant apie tai, ką aš uždirbu iš savo profesijos tiesioginės, nu, tik aktorystės, aš manau, kad, nu, tai nebūtų ten labai mažai, bet ir nebūtų labai daug. Bet aš labai daug skirtingų dalykų dar darau. Ir tas visų taip nemėgstamas influencinimas, pavadinkim, bet žinai, nori gert gerą vyną. Influencing tada jau kai tu gali. Jo, bet žinai, bet ar čia yra taip nemėgstama, yra taip blogai, žinai, tas influenceris. Tipo... Ne, nu, žinai, čia yra tiesiog gal tokia urban legend pasidaręs, kad ui, influenceris, tai šūdo gabalas. Jau nežmogus. Tai aš savęs jie ir nelaikau, tiesiog tai yra, žinai, tai nėra mano vienintelis ir dalykas, kas, žinai, apibūdina mane, tai yra kažkas, ką aš dar šalia... Jo, bet, nu, tipo, man kažkaip... turiu tokią progą ir toks, taip, nu, bet nėra, kad tau kančia kažkaip influencing dalykas. Ne. Negaliu sakyti. Ne, bet tai nėra. Nu, taip, gal... tai darbas vis tiek. Ne, tai nėra, kad tai darbas. Taip, taip. Ir, nu, aš kai jaučiu, kad man jau, aš jaučiu dabar, pavyzdžiui, paskutiniu metu gal, kad šiek tiek norėčiau to mažiau daryti, bet aš mažiau to ir darau. Nu, pažiūrėkit per mano feedą, kiek ten reklamų, kiek šiaip. Kiek šiaip fotosesijų. Kiek šiaip fotosesijų. Tarp kitko, dar klausimas toks apie fotosesijas. Vis tiek, tu kaip aktorė prieš kameras, laisvai jautiesi ant scenos, taip toliau, bet ar tu taip pat laisvai jautiesi, kai tave, pavyzdžiui, fotkina atostogų metu su telefonu, ar yra tas biškai, kad kitaip kažkaip? Eik tu, aš... Nes žmonės dažnai susikausto, bet tu turi daug gražių nuotraukų, tai vat aš... turiu, ką turiu. Ką turiu, tai turiu. Tokį pasiekimą gyvenime, jau ką pasiekiau, tai daug gerų nuotraukų pasidariau. Ne, aš ne... Ar padėl, taip pat tos drąsą, nes nėra, viešoj vietoj fotkintis... Nėra tos drąsos, man be galo okvardu yra viešoj vietoj fotkintis, ta prasme... Kai yra užsienį atostogose, tai jau vėliai nematė. Taip. Bet man, pavyzdžiui, kai Mantas mane fotografuoja, iš vis labai man kažkaip toks, kad eik, tu greičiau, greičiau, tik tai. Va, ne, net ne, nemėgstu. Nes plus jis sugeba taip negražiai. Aš nuotraukti. Suprantu, taip. Aš nežinau, dėl to, kad jis toks aukštas, gaunas kažkaip iš viršaus. Kaip tokia mano didžiulė galva, mažas tas trumpas kojytės gaunasi. Nu, tai kažkoks blogas kampas. Ir aš matau, kaip jam... Tiesiog nepatinka, tai aš net nelabai prašau. O, nu, šiaip nėra, kad aš labai laisvai jaučiausi prieš fotoaparato kamerą. Man priklauso, kokį, žinai, yra fotografija. Man su merginom
fotografijom, aišku, daug labiau patinka dirbti. Ne tai, kad aišku, tiesiog man taip yra. Nes man visada labai susikausto, jeigu fotografas, ten, žinai, sako, nu dabar seksi, kažkaip pajudėk seksi. Ir aš sakau, o, tai čia buvo neseksi iki šiol. Jau gelmė, jau viską tu davus. Jau viską, žinai, tai, nu žodžiu, tai nėra nei, kad man ten baisi, aš laisvai jaušiausi, bet kažkaip. Gerai, supratau, atsakyk klausimą, dėkui. Plius minus atsakiau. Bet šiaip, o kaip tau yra su jauduliu? Ar, pažiūrėjau, prieš podcastus jaudinėsi kažkiek? Ne, prieš podcastus tai jau ne. Nes... Bet pradžioj būdavo, kad biškai tokias trisukų. Ne, tai taip, ir vis, būna, žinai, gal labiau po podcastu. Mm. Visą laiką, nu, kur galvoju, ai, blemba, pasakiau, čia per daug, arba kažką ten, žinai, nusišnekėjom, ir tada ten būna kažkaip... Vis tiek yra paskaitai ten, žinai, tos komentarus kiekvieną kartą širdimi, nes kažkaip mes lietuviai mėgstam, jeigu bent vieną klaidą faktinę, kur nors ten padarai, tai jau, žinai, prie kryžiaus kalba, tai aišku, kad ten ir pergyveni ir gal, aš vis nebenoriu, na, tik nebedarysiu, iš visai. Ir tada kitą savaitę, nu gerai, darysiu. Nu, biškai, žinai, atsigauni kitą savaitę, jau pasakartėlis. Atsigauni, bet to jaudulio, nu, gal tokio tikrai mažiau, žinai, nes vis tiek, nu, ten sava aplinka, savas rokelis, savas operatorius ir... Daugiau jo tikrai būna prieš, tarkim, ten spektaklio premjerą arba kokį rečiau vaidinamą spektaklį, tai tikrai būna. Tenžiai. Nu gerai, į nėra ko čia jaudinti. Į, taip. Toliau, tęsim su klausimėlis, gurmanė klausė, šių metų pažadai savo. O tokius darai iš jūsų? Nu net nelabai, iš tikrųjų. Seniau kažkaip bandydavau daryti, bet pastebėjau, kad nelabai kažkaip veikia tie pažadai. Ir aš labiau mėgstu pasidaryti tiesiog tokį, pavadinkim, manifestacinį, kaip laišką savo pasirašyti, ko aš noriu. Ir, nu, kaip visi ten sako, kad oj, kai ten, žinai, manifestuoti, reikia rašyti jau ten esamoji laiku, aš ten turtinga su Oskaru rankoje, žengiu į savo jachtą. Bet, nu, ir taip labai ten su detalėm, bet aš kažkaip netaip darau, tiesiog rašau, kad, nu va, ten šiais metais noriu to ir no. Ir mano gal šių metų toks ne tai, kad tikslas, ar ten pasižadėjimas, nežinau, kaip bus, gal pasikeis, bet aš tiesiog norėčiau truputėlį daugiau mėgautis gyvenimu. Galvosiu, kad truputėlį daugiau miego. Ir miego irgi norėčiau. Norėčiau, negaliu sakyti, kad norėčiau mažiau dirbti, nes man patinka dirbti, bet aš norėčiau, nu, vat, gyventi. Neseniai klausiau vieną tokį podcastą, kuris kalbėjo, aptarinėjo ten smulkiau, nežinau, visi turbūt žino, kad yra tokios ten seselės, kur dirbusi slaugos namuose parašyta knyga apie ten 5 dalykus, kurių prieš mirtį žmonės labiausiai gailisi, ko jie nepadarė per savo gyvenimą. Tai, žodžiu, per tą podcastą ten su tokiu kitu daktaru, žodžiu, krūtų labai ten, žodžiu, žmogumi, aptarinėjo išsamiau kiekvieną, per kiekvieną tą punktą ėjo, ir ten tam gydytojui, ten jau gal 80 metų, ir jis irgi savo tais vadinamais regrets dalinosi, ir nu kažkaip aš labai prijaučiu šitom temam, kad ir jaučiu, kad man rezonuoja labai, ir džiaugiuosi, kad man dar yra ganėtinai, tikiuosi, kad liko dar daug gyvenimo ir kad dabar aš galiu truputį save pagauti už kupros ir kad, ei, nu vat dabar yra turbūt tas metas, truputėlį daugiau laiko galėti, žinai, skirti savo artimiem žmonėm, draugam, kažkam kelionėm, įspūdžiam. Ryslingui. Nu taip, aš noriu truputėlį jau, atrodo, toks buvo labai daug intensyvaus, labai daug darbo tas laikotarpis ir norėtųsi jau truputėlį leisti savo mėgautis, žaisti, ir kažkaip taip labiau atsipalaiduot gyvenime. Nu, labai gražiai tu čia viskas susakyti. Tie pažadai savo, aš manau, kad aš panašiai norėčiau gyventi. Nu, tai taip, paimsiu linkiu, linkiu, kad dėkui, pavyktų. Dėkui. Žinot, kas jie šitą podcast ir Manchester United? Tai, kad mus remia Melita kavos aparatai. Tai yra super geras kavos aparatas, ne tik dėl to, kad jis remia mus, bet ir dėl to, kad jis yra super protingas, veikia su appsu, turi įvairiausių programų, galite nusistatyti stiprumą, aišku, kavos, rūšis. Žodžiu, yra barista jūsų namuose arba ofise, o su nuolaidos kodu Alkani15 gausite 15% nuolaidą visus metus. Taip kad jeigu šitą reklamą matote dabar, užsirašykite šitą koduką ir kai pirksite kalėdinės dovanas arba ateis jūsų, nežinau, mylimo žmogaus gimtadienis, prisiminkite, galite įsigyti šitą kavos aparatą arba bet kurį Melitą kavos aparatą su nuolaida. Tai, žodžiu, super protingas, gražus, puikus dizainas, patogus ir skanus. Toliau, Nemanauskas klausė, kas ten buvo su kybartu? Kokiu kybartu? Aš nežinau. Žinokit, ir aš nežinau. Tai gerai, aš bandžiau googlint, tada radau kaip ir vienas žmogus galėtų. Koks kybartas? Pasakyk. Nu, taip, aš radau, kad
yra iš nešvankiai, žinai, toks YouTube kanalas, kurie prenkina žmonės. Taip, taip, taip. Ar tai kas nors išprenkina? Nu, ne, kiek aš žinau. Išprenkina? Nebent aš nežinau. Aš žinau, kad jie daro tos prenkus, nu, bet man... Nes aš išgūliu, kad čia yra jo vienas, nu, iš, vienas iš tų dviejų, taip Instagram'e vadinasi. Iš tikrųjų, gal čia šitas. Gal mane sumaišė su kažkuo? Nes man atrodo, kad manęs jie nėra paprenkinę. Nežinau, tai bandžiau aš tai irgi nieko šifruoti. Nebuvo. Tai... Nebent su Kybartų miesteliu. Bet... Kybartais? Kybartais, bet... Kybartų vienu. Anyways, nebuvo, tai nebuvo. Toliau, Makaras klausė, ar esate savanoriavusi, jeigu taip, tai kur ir kas inspiravo, jeigu ne, tai kodėl? Savanoriavusi esu gal labiau, kas liečia ten visokias vaikų, ten stovyklas kažkokias, arba ten, nežinau, kažkokiuose renginiuose, ar kur ten, žinai, ne tai, kad pranešimas, kai tai ten ar TED Talk, bet, nu, vat kažką iš tokios serijos, arba ten, žinai, nu, kažką, aš esu ir šiaip su jaunimu dirbusi, ir, nu, ir ne savanorystės principų, bet ir savanorystės, nu, kur tu nueini ten kokiam nors, ten, žinai, ar Skalvijos kino akademijos ten studentam, nu, tokia kaip paskaita kažkokia pravedi, nu, kaip žinai, taip skamba labai didingai paskaita, lyg aš jau labai dėstytoja būčiau, nes aš dėstytoja, nu, bet kur pasidalini, tarkim, savo žiniom ar kažko panašiu. Tai vat iš tokios pusės. O, iš... o kad ten dalint, nežinau, kaip čia... Pinigus? Tai esu. Na, ta prasme, kad paukoji. O ką dalint? Turėjau vieni, gal dažai maistą, ten maisto bankę. Nu, taip, iš tokių savanorių, iš tokių fizinių savanorių. Ne, iš fizinių savanorių turbūt ne. Ne. Nu, gerai. Kodėl? Gal nesu pakankamai geras žmogus, nežinau. Iš karto atsakau. Tokia išvada. Gal reikėtų ir pabandyti. Gerai. Esu vaidinusi, kad maisto bankę dalinu. Šiaip tikrai. Žinai, prisifotkini, tipo, aš geras žmogus. Tai mes su kolega irgi sakėm, pasidarėm selfie, kad tai įsikeliam. Bet tikrai ne. Kur, žinai, helinis šeštadienis maisto bankas. Ir toks maisto bankas, kada jie čia buvo? Taip. Štai ką žvaigžis. Gerai, supratau, atsakėjai. Toliau, Baltrūnai te klausė, ar lengviau būti aktorių ar influencerį? nei tas nėra labai lengva, jeigu atvirai. O kas smagiau tau būti? Aktorė. Nu, ir gerai. Ir teisingai, žinai. Taip. Toliau, Butkevičiūtė klausė, ar visada pavyko mylėti save, atrodo, kad šiuo metu puikiai sekasi? Toks. Aš iš karto, gal čia jau atrodo, kad per daug jau čia savais mylėjus. Taip, ne, nu tai žinai, jeigu tu, nu ne, aš nežinau, ar tu jautiesi laiminga, nu, tai taip spinduliuoji. Tai ne, aišku, kad ne visada pavyko. Tikrai būdavo tų etapų ir manau darbus, kur tai labai toli nuo meilės sau būdavo momentų kažkur. Bet ar tu būdavo kažkoks, žinai, nu čia aš gal perėsiu prie tokių moterų įvaizdžių, tai. Nes tu vis tiek esi viešoje aky, esi plus aktorių ir taip toliau. Plus moteris. plus moteris. Nepabijokime to žodžio. Nepabijokime tavęs taip tituoti. nu šiais laikais, nežinai, kaip kas nori vadinti, bet tai. Tu moteris. Tai... Tau vis tiek, nežinau, ar kiek būdavo to, kad galbūt, net nežinau, kaip čia suformuoti, vat mylėti save, ar ne, kad priimti save tokio, kokia esi, nesvarbu, kad kiti žmonės sako, nu jinai, tai jau čia nelabai graži, nu jau čia kažkokia, žinai. Ar tau dar svarbu, kad žmonės kažkaip tavo gal išvaizdą komentuoja? Oi, tai dėja svarbu ir gal norėtųsi, bet iš kitos pusės, nu taip, aš noriu ten gražiai atrodyti ir kaip ir pasistengiu dėl to, va, pasidaižius atėjau. bet jo, čia labai tokia, žinai, išplėstinė, labai tokia subtili tema ir ypač, kai tu dirbi tokioj srity, kur vis tiek ta išvaizda, nu, kokia jinai bebūtų, daug lemia. Taip. Ir tai kažkaip tave nuolatos aptarinėja, tas pats ir žinai, su kokiu podcastu, kur nuolatos, nu, žinai, ta gražiausia, ne, šiandien ta gražiausia. Ir toks, ar tikrai tai taip yra svarbu, bet supranti turbūt, kad, nu, taip ir svarbu. Ir... Šiaip, man atrodo, moterim labai nelengva šio laikiniam pasaulyje, kur yra tiek daug, žinai, kažkokių iškreipta šiek tiek ta realybė, kaip moteris apskritai atrodo, nes mes tiek gaunam tos informacijos ir tų vaizdų, kur mes net nežinom, ar jie tikri, ten, žinai, visada turėkim omeny, kad ten vienas apšvietimas gali labai daug dalykų pakeisti, aš jau nekalbu, ten, žinai, apie visokius face-appus, photoshopus, appsus, kur net video formato tau pakeičia kūną ir tu išplikakim žiūrėdamas to nesupras. Ir mes Jūsų lyginam... kurti apps? nu, aš nebandžiau, bet aš net ir nenoriu, nes žinau, kad galėtų man... Žinai,
viskas man yra šiaip su visais, šiaip foto redagavimo ir taip toliau, ir ten, nu gerai, spuogą gali nusimti, nes tu žinai, kad jis po 3 dienų jo nebebus, nes man tas baisiausia yra, ir man dabar yra gal toks kažkoks, aš nežinau, nes aš šiaip nešioju, pavyzdžiui, akinius ir jis, nežinai, susitenka kažkokiai belia kokiai darbai, ne, ir aš galvoju, manęs nieks net pažintų, nes taip aš atrodo visai kitaip negu čia, nes taip čia pasidažau ir ten įsidedu lešius, ir, bet tada žmonės atpažįsta, man kažką pasakavo, tai tipo rašinis. Ir man toks, žinai, kuriam... Man... Tu kaip Batmanas, žinai, galvoji, kad čia tavo yra superhero, arba šitas supermenas nusiema akinis ir jis jau kitas žmogus. Ir man iš kitas, ir tipo, aš žiūri nenoriu, pažiūrė, redaguoti daug savo fotkių, dėl to, kad, nu, blema, jeigu tu ten, žinai, kažkaip išsitampai ar ten kažką... Tai, nu, tai realybės žmogus nepamatys, bus šokiruotas. Nu, taip, taip, man irgi, bet supranti, va čia yra labai tokia dar įdomi ta tema, kad kai tu per daug pradedi jau lyst prie savo veido, nu, va būtent ten tose nuotraukose, ar video, nu, ten, kai istorius su filtrais kažkokiais darai, tai tau pradeda, nu, išsikreipia ta realybė ir tau atrodo, turbūt, kad tu realiai taip atrodai, žinai, ir tu, nu... Ir tada eini vitrinui. Kur tai... tos zuikiausytės išplėtų? Kur tas liežuvėlis šuniukas? Nu, bet, žodžiu, tikrai labai tokia komplikuota ir išplėstinė tema, bet aš tikrai stengiuosi laikyti save visą laiką ant žemės, žinai, tiesiog su ta realybė ir stengiuosi per, nu, nepamesti to, žinai, kad per daug nenuėti tos kraštutinumus, kad čia išvaizda mane apsprendžia. Tai. Bet tai tikrai yra nelengva padaryti, nes, nu, šio laikiniam kontekste labai daug yra tiesiog to. Bet kaip tu manai, ar tu turi daug pasitikėjimo savimi šiaip? Žinok, priklauso nuo dienos ir nuo mano ciklo. Okay, normal, esu, gerai. Kad, žinai, per pamesą mažiau to pasitikėjimo, per ovuliaciją daugiau. Gerai, labai gerai. Gerai, aš suprantu to. Jo, nu, bet aš, nu, aš manau, dauguma moterų gal supras, nes tai tikrai absoliučiai, man žinai, vienas gali kažkieno komentaras, kažkoks visai dienai aš ten jausiuosi baidyklę kažkokia, žinai, ant svieto, o kitas ten gražus žodis gali irgi ten visai dienai, toks, nu, čia visai tikrai čia ir tiesą sako labai jau čia gražu. Tai labai sviruoja mano tas iš vis savęs vertinimas ir vaizdas. Bet... Aš svarbiausia, žinau ir stengiuos galvoti apie tai, kas aš esu, koks aš esu žmogus, kokia aš esu asmenybė ir tai, kad būtų mano stuburas, o ne taip, tai, kaip aš tą dieną atrodau, žinai. Labai gerai. Kokį šiaip esi gal geriausią komplimentą gavusi? Geriausią komplimentą, tai tikrai ne apie išvaizdą, o apie visi geriausi komplimentai man tikrai yra apie charakterį, apie ten vidinės savybės. Man iki šiol, aš jau esu kažkur minėjus, bet iki šiol turbūt geriausias komplimentas buvo, kad su manim žmogui labai ramu, kad jis jaučia ramybę būdamas su manim. Tai man kažkaip, aš pati, čia mano yra viena didžiausių siekimybių gyvenime. Nu, ir aišku, ir degustacijos, ir visą kitą. Bet šalia degustacijų ramybė. Šalia degustacijų virš uždavinis yra jo, ramybė ir kiti džiaugsmeliai. Bet ramybė, sakau, man tiesiog labai toks siekiamas dalykas, dėl to ir labai didelis komplimentas, kad kažkam gal aš tą ramybės jausmą galiu prisidėti prie jo. Žinai, aš šiaip, žinai, kaip bažnyčiai linki ramybės ten kažkurio mišių metu. Taip, ir kur tik... dar taip susikabino rankom. Taip, taip, visiems ramybės norėčiau palinkėti. Bet aš tik nesiniai kažkaip pradėjau galvoti, plema, va todėl ir linki ramybės, nes kai esi, ar šiaip, kai viskas ramu aplinkui, žiūri gerai, ta prasme. Tik reikia visiems ramybės, tipo. Tai čia yra vis vienintelis dalykas, ko reikia. Ir viskas, kas yra priešingybė ramybės, ten, žinai, kažkokie bėgančius mintis, ten anxiety, panika, sąžinės priekaištai, nu, tai viskas yra tiesiog labai blogai ir, nu, tai yra pagrindiniai dalykai, kas gadina mano manimų šio laikinio žmogaus gyvenimą. Nu, vat, stresas, tai viskas kelia, nu, net iki fizinių, žinai, sutrikimų, visokių ligų, psichologinių problemų, aišku, o ramybė, nu, tokia, jeigu visą apimanti ir kūno ramybė, ta kažkokia harmonija tavo, ir kūno, ir psichologinio to kūno. Jeigu visur yra, nu, sakau, toks balansas, ta ramybė, ne tai, kad, žinai, ramybė, kad aš sėdžiu jo, ir nesu. Jo, bet tiesiog aš ramybė, prie... man nieko nejudu. Jo, aš nejudu. Tai ne ta ramybė, bet tokia, žinai, nu, visapimanti ramybė. Taip, bet aš dėl to, žinai, sakau, prieš kažkiek laiko tik pradėjau galvoti, blema, dėl to bažnyčiai, žinai, labai yra protingas palinkėjimas iš labai, esmės ramybės. Labai. Tai gerai, kaip sakant, dar turiu paskutinį klausimėlį iš žmogeliukų, tai Dominikas Valančius tavęs klausė. Toks ilgesnis visi klausimas. Spider-Man Into the Universe įgarsino Gwen Stacy. Taip. Įgarsinai. Ir buvo tobula. Tavo kaip komplimentas. Kaip malonu. Kodėl nebeįgarsino antros dalies Spider-Man Across the Spider-Verse? Nei Gedriuko, nei Gelminės ir kitų nebeliko. Nežinau. Kas čia buvo per skandalą? Žinok, nežinau. O aš kažkaip galvau, kad gal net nebuvo lietuviško įdubliuotos tos versijos, bet panašu, kad buvo. Tai gal tiesiog nebepasiūlė, nežinau, gal pasikeitė
Man šiaip labai šitas malonus komplimentas, nes man dubliažas apskritai filmuko yra kaip ir knygų įskaitimas, bet čia mažiau turiu patirties, bet dubliažas tai man yra toks mano labai mėgstamas ir mylimas darbas, labai smagus, tai labai malonu, kai taip įvertina. O dėl to, kodėl nepakvietė kitam, tai sakau, nežinau, gal persigalvojo. O gal... Biudžetas. Ne, tikrai ne biudžetas, nes aš esu girdėjus, aš esu pati iš tikrųjų atėmus, pavadinkim, vaidmenį iš aktorės kitos, kuri įgarsino prieš tai vieną ten dalį, bet jinai tada pagimdė vaiką, kažkaip ten sakė ir sako tie režisieriai, žodžiu, kad nu paseno, jos balsas paseno, tai gal ir mano paseno, nežinau. Tai, nu, neįsivaizduoju. Ok, bet tau, žodžiu, tas, nes žinai, jo, vaidyba yra vienas dalykas, ten ant scenos ar prieš kamerą ir taip toliau, bet vėlgi įgarsinimas yra čia dar atskiras menas. Dar visiškai kitas rytis. Kurio dar reikia mokytis, ar ne atskiriai? Nu, ir kur realiai tu mokytis gali tik per praktiką, nes mes, ten, žinai, tokių mokslų neturim akademijoje. Ir tai irgi skiriasi nuo to, žinai, originalaus dubliažo, kas yra ne dubliažas, o tiesiog įgarsinimas, nu ten, kai jau ten, žinai, tie, norėjau sakyti, tikri aktoriai, mes lietuviai irgi tikri, tiesiog ne tokie dideli, kaip, žinai, ten Hollywood'e, bet kur jie užgarsina, žinai, ir pagal juos, ir jų, ten, žinai, net judesius lūpų, už, nu, pabaigė piešti tą animaciją, tai čia yra vienas, o kai lietuviškai tu dubliuoji, tai yra visiškai kita specifika dėl to, kad tu turi ir taikytis prie to, kas ir to temperamento jau to personažo, bet ir to, prie lūpų judesių, kurie, žinai, išvertus tekstą į lietuvių, jis visiškai gali kitaip skambėti, tai irgi yra ir toks ir filologinis šiek tiek darbas, nes būna kartu ten su režisieriumi ieškai, kokia frazė skambėtų ir natūraliai, bet ir atkartotų tuos lūpų judesių. Nu, žodžiu, labai tiesiog įdomus ir visai kitos specifikos darbas. Ir o šiaip kiek tu esi knygų įgarsinus? Žinok, nelabai daug, gal kokias čia esu. Nu, net nepilna knyga, tik tai ten dalis buvo. Gal kokias 4-3, čia ganėtinai dar šviežias dalykas. Man. Bet tau irgi visai toks, irgi prieš širdelės. Prieš širdelės, tik tai tikrai ilgai labai trunka, nes, žiūrėk, tu balsus skaitai, tai, nu, ilgas labai darbas. Bet čia, žinai, gerai, nes tu ir knygą perskaitai. Jo. Nereikia, tipo, aš to pačiu ir, biškai, kaip sakant, o šiaip knygą skaitai? Skaitau, Mėgsta? Skaitau. Turi laiko tam, ar ne? Nelabai. Nes atrodo, kad, nu, nelabai turiu, bet nes, skaitau. Nu, tipo, daug labai, nu, tu ir vaidinės, žiūri, kad tu, žinai, ir savaitgaliais tam tos spektakliuose varai, ir ten darai, ir visa kita. Nu, tai, žinai, kada lieka laiko poilsiui, vėlgi toks paprastas klausimas. Bet, žinai, gali būna padarinti. Aš kartais ir ten audio knygų mėgstu irgi paklausyti, nors ten, žinai, ką nors kaip bėgi, arba, nu, bėgi, turi vieni bėgioji. Bėgi nuo savęs. Nuo savęs, tai klausai audio knygą. Dar prisisiuntus aš ten tų visokių apsų, kur, žinai, gali skaityti ir tas audio knygas, ir žodžiu, tai visai bandau ją skaityti, ir tos papierinės, ir visokias, ir kai randi laiko, tai ir skaitai. Va, užsiminė apie bėgimą, šiaip dar viena tema sportas. Tavo irgi gyvenime daug užima laiko, ir tu visai daug ir sportuoji, ir sportuosi, ir bėgioji, ir... Aš žinau, aš nežinau, ar štangas kilnoji. Pakeliu kartais, tai. Ar čia tiek daug to laiko? Nu, žinai, vėlgi, kiek, žinai, aš iš storių susidarau realiai nuomonę, tai kiek aš matau, ne kiekvieną dieną matau, ką tu veiki, žinai, gal ne viską peržiūrė, bet vis tiek yra biški maisto, biški sporto, podcastų, ten vaidybos, žinai, toks mantas, namas. Kremas. Kremo reklama. Tai, nu, tipo, toks gelminės yra gyvenimas, ačiū iš dėmesį, visą gerą. Kaip ir kiekvieno žmogaus, turbūt. Jo, nu, tipo, bet kas kiek laiko nežudu sporto, ar kiek kartų į savaitę? Kaip žino, kaip pavyksta, bet stengiuosi kuo daugiau ir kuo įvairesnio ir skirtingo. Man tiesiog patinka, aš pastebėjau gerą poveikį iš vis bet kokios fizinės veiklos, gerą poveikį tiesiog psichikai ir kaip aš jaučiuosi ir emociškai, ne tik tai, kad ten, žinai, oi, kad ten būčiau labai stipri, neužduščiau ar ten gerai atrodyčiau. O man tai yra ir toks kažkoks laikas sau, kažkoks susijungimas, vėl nuo to balansų, žinai, tarp kūno ir proto kažkoks ieškojimas. Tai man labai dėl to sportas patinka. Ir patinka, kad jis, nu, vis kaitaliot, nes man būna, nu, atsibosti dalykai, kad ten... Bet ir motyvuoja, turbūt, rezultatai kažkokie, nes jis tiek jauti, kad, ai, čia galiu daugiau, žinai, gal nubėgti, padaryti. Taip, tikrai motyvuoja. Ir, nu, man tikrai patinka. Mano didelė gyvenimo dalis. Tai kadangi tau patinka ir sportas, ir maistas, kaip jau išsiaiškinau, aš turiu tokį žaidimuką. O ne, reikės valgyti ir daryti atsispaudimus vienu metu. Mėtis tau kebabus, tai jis kebabus. Valgoma, nevalgoma. Ne, aš šiaip turiu tokį kvizą. Nes tu gi dalyvavai auksiniam protė. O Jėzau. Kam yra paslaptis, nepaslaptis, nuėjai ten iki finalo, jeigu neklystu. Tai vieną kartą nuėjau, kai buvo kalėdinis. Taip. Tas
kalėdinis lošimas, ar kaip čia pasakyti. O kitą kartą mane truputėlį apgavo, nes sako, nu, va, prasideda. Auksiniai apgavikai. Sako, bus, nu, toks pat kaip kalėdinis, tokie truputėlį kitokie klausimai. Nes šiaip man auksinis protas labai patinka, žiūriu, aha, bet ten yra jie tokie, nenoriu čia seksistiškai nuskambėti, bet, nu, tarkim, ne mano temos, gal kažkokie šiek tiek tokie vyriški. Daug taip, sporto būna. Daug sporto, taip. Daug apie karus ir datas, kas čia nebūtinai vyriška, bet tiesiog ne mano sritis. Taip. O va tos, kai tematinis, nu, kalėdinis, tai buvo ten tokių įvairesnių klausimų, pavadinkim. Tai jis sakė, vat, kad ir bus ta vasaros lyga, čia vasaros lyga, turbūt, sakė, irgi bus tokia, turbūt, bet kai nuėjau, buvo iš karto buvo, koks ten futbolo klubo herbe, koks yra ten šaunamasis ginklas patranka ar kažkokia kita, ir aš tu, ei. Jau pasidavė ties pirmų klausimų. Aš pasidavė ties Vokietijos vėliavą, kokias spalvą. Tai žinok, šitam auksiniam brote mano vedamam bus apie maistą klausimą. Labai gerai, labai gerai. Ir bus irgi variantai, bet aš tau galėsiu užduoti ir tada tu pagalvosi, ir jeigu nežinosi, duosi variantus. Gerai. Tai, prieš tai prašom, sudauškime taurėmis, tau už sėkmę. Ramybės. Ramybės. Labai smagu. Taigi, pirmasis klausimas, ar jūs pasiruošusi? Taip. Gerai. Kuris riešutas yra naudojamas marcipanams gaminti? Migdolai. Jūs perinate į antrą turą. Čia nėra kažkokio laiko. Ne, ne, ne. Nėra. Aš noriu spausti mygtuką. Viskas gerai. Migdolai. Visiškai teisingai. Turėjau atsakymą variantų, kurių net neprigi. Čia trys taškai iš karto. Toliau. Dabar taip reikia nesukris, beskaitant. Arachibutirofobija. Kokia yra tai fobija? Arachibutiro? Mhm. Galiu duoti variantus. Sakyčiau, oranžinių, bet ne. Žmogus bijo oranžinių. Man čia prireiks, žinoma. Gerai. Variantų. Tai pirmasis variantas yra koldūnų skysčio baimė. Antrasis variantas baimė, kad riešutų sviestas prilips prie burnos viršaus. Ar trečiasis variantas baimė, kad maistas visiškai atšals ir nespės jo suvalgyti. Eik tu savo, bet čia tikrai yra tokia fobija. Pasak Google'o ir kitų interneto šaltinių yra. Arachibutirofobija. Aš bandau kažkaip su latinų kalba susijęti, kas čia galėtų būti. O tu moki latinų? Nu, aš šiaip mokiausi keletą mėnesių latinų kalbą. O čia kur aktorių? Ne, filologijos studijose. Aš ten studijavau keletą mėnesių. Aš ir tą studijau, jūs nežinote, mane dar daug. Turiu magistro, labai daug diplomų. Vynų daktarė. Gero laiko ambasadorė. Nu, žinok, aš rinkčiau turbūt baimę, kad reištus viesas prilips prie gomurio. Tavo galtinis variantas. Nu taip, bet jau žinau iš tavo to klausimo, kad turbūt nepataikiau. Tu esi visiškai teisi. Ja, yes. Ačiū. Kažkaip man žinai su riešutais ir latinų kalba kažkaip atrodo, kad ir panašu. Šiaip, aš kiek skaičiau, kad šita baimė iš tikrųjų yra kilus dėl to, kad žmonės bijo, nu, kad pasprings, nes taip, kad prilimpa. Man atrodo visai reali baimė, nes aš žinau tą jausmą, kad taip nemalonu. Sulimpa gerklėje. Gerai, tai keliavame į kitą variantą. Kuris šokoladukas, variantą, klausimą. Kuris šokoladukas yra perkamiausias pasaulyje? Ar turi kažkokį variantą? Snickers. Ir tu esi visiškai teisi. Man reikia gal sunkesnių klausimų. Ne, man labai patinka. Toliau, čia neturiu beje atsakymo variantų, bet aš tau va, turėsiu jau pati išmastyti šitą žodį klausimėlį. Vienintelis vaisius su sėklomis išorėje. Oi, kaip įdomu. Su sėklomis ir kažkodėl dabar atrodo, kad yra ne vienas. Matau, už kursuose taip pat žmonės susimastė ir laikas tiksi. Su sėklomis išorėje. Tai čia bus tikrai, kur tos sėklos ir bus valgomas dalykas. Čia nėra šiaip laiko, bet man patinka, kaip tu stresuoji. Išorėje. Nu, aš atsigersiu. Gerai, tu atsigerk. Nu, aš taip, manau, kad čia bus kažkoks kaip labiau uogos elementas. Ne, granatas. Eik tu, kodėl nėra variantų? Nes labai akivaizdu, jeigu pasakysi, žinai, tu žinosi. Iš karto paaiškės, čia kažkoks bus labai suktas. Eik tu savo, tikrai aš ir susimausiu. Nežinai, iš karto galvoju ir apie avietę, kur atrodo, kad jos grūdeliai tie avietės ir yra tos sėklos, kai ten jau jas apgraužia. Bet čia gal arti. Ar čia buvo pasufleriavimas? Ne, bet ką žinau, avietė? Gal ir yra? Tai žiūrėk, aš pasakysiu variantą, jo, kurį aš galvoju, bet tu taip išmastė, aš galvoju, tai kad
tu gal ir teisi. Nes šiaip atsakymas yra braškė. Nu, taip, pasakyti, daugoje vietą tai irgi turi. Nu jo, ką jie čia svaigsta? Matai, aišku, gerai. Tos sėklytės iš... yra pačioje avietėje, kiekvienam tam rutuliukai, bet jas reikia apgraužti. Nu, vis tiek jos, kad yra arti paviršiaus, bet... Jo, tai braškė. O tai žemogė, atsiprašau. Ai, ne, vietą, aš galvoju, tu pasakė vietą, aš galvoju visą laiką apie žemogę. Bet, va, žemogė. Taip, žemogė, braškė. Taip. Nu, žodžiu, tai, nu, aš neduočiau savo taško. Bet duočiau gal tokį iš pasigailėjimo pusę. Už pastangas. Toliau, paskutinis šį klausimas, nes niekada labai daug parengiau, bet neblogai. Taip, tiesiog triuškinį šitą žaidimą. Taigi, kurioje šalyje gaminama daugiausiai vyno kamščių? Jau man nepatinka šitas klausimas. Šiaip aš galiu pasakyti, kad aš net rašiau savo bakalaurę apie šitą šalį. Aš daug labai, aš galėčiau apie vyno kamščius labai daug papasakot, galėčiau atskirą podcastą apie vyno būtent kamščius. Tai man čia yra artimas klausimas. Turiu, aišku, atsakymo variantus, jeigu jums prireiktų, panelė, bet prašau. Jo, nu, aš manau, bus kažkas labai tokio netikėto, o ne toks standartinis, kaip ten, žinai, kokioj Prancūzijoje, nes įsivaizduojam, kad ten turėtų būti. Daugiausia, bet kamščių, gal kažkur, kur tas kamštmedis gaminamas, žinai, faneros fabrike kažkai, Vilniaus baldų kombinate. Ne, žinok, nu, man reikės variantą. Gerai. Gruzijai. Taigi. Sakartvelė, tiksliau. Ne, nu, pasakyk variantą. Gerai, variantas A, Amerika. Variantas B, Portugalija. Variantas C, Indija. Amerika? Ne, atsiemu, Portugalija. Visiškai čia jau tavo 100% yra. Na jau, prašau. Ir tu esi visiškai teisi. Yeah. Ir realiai, nu blemo, puikiai. Nu tik ta braškė man pakišo tokia sėkla. Ne, bet tu, žiūrėk, pasakyji tą avietę, aš visai galvoju, tai yra žemai. Čia jau rimtesnė problema. Aš jau susimaišiau žodžiu, bet realiai, aš užskaitau, manau, kad tu atspėjai viską puikiai. Išgvelinai, šiaip mėgsti tu tos protinius žaidimus? Mėgstu, labai. Labai tokia... man patinka, bet žinok, labiausiai visgi pripažin, man alias patinka. Nes man kažkoks tokia atsiranda tos kovingumas, toks, kur atrodo, aš, žinai, galėčiau ir susipykti su kažko, jeigu nesiekia, nu... Ir buvę susipykimo. Šiaip, manau, visiems yra buvę, žinai, kur tam poros užsišika visam vakarui, reikia juos atskirinėti vieną nuo kito. Bet, jo, patinka man. Alias, šarados irgi patinka, bet alias labiau... Aš esi azartiška. Azartiška. Eini į kazino? Ne, aš azartiška ne... Kazino neinu, kažkaip neužkabino manęs. Buvau nuėjus keletą kartų. Kažkaip kai sukako, kada, nuo kada įleidžia į kazino, nuo 18 ar nuo 21? Aš vat, man atrodo, kad kažkaip nuo 20. Nu taip pat aš nežinau, gal seniau buvo ir nuo 18, bet tais laikais, kai man buvo 18. Ir aš buvau prisiklausius, kad pirmą kartą, kai tu nuini į kazino, tau leidžia laimėti, kad tu užsikabintum ir ten sugrįžtum. Ir aš per, man atrodo, ten dieną po gimtadienio nuėjau ir tokia... Aš pirmą kartą ir tokia, ir nedavė man laimėti. Aš irgi žaugau pirmą kartą, sumečiau į tuos aparatus ir pralaimėjau. Ir galvoju, jo, gal, ką aš nenoriu toliau tęsti? Jo, kažkaip manęs nesužavėjo. Aš ten vaikystį pirkdavo iš tos nutrinamus visokius, esu išleidus 20 litų. Tais laikais, kas buvo didelis mano santaupos, tai čia buvo mano toks didžiausias turbūt. Pralošimas. Bet tokiuose šiaip žaidimuose tai esu azartiškas. Gerai, dar kitas toks dalykas, humoras. Tavo vis tiek vyras yra kaip ir, noriu sakyti, komediantas. Klaunas, jogi darys, dilaro. Toks juokingas žmogelis, linksmas juokingas žmogeliukas. Žodžiu, yra komikas. Komikas, nu, aktorius, komikas. Vis tiek vienas iš jo tokių profesijų, žinai, komikas. Ar tą pačiai, pažiūrėjau, kyla toks klausimas, nu, toks, nežinau, noras gal irgi ten kažkaip išsibandyti save kažkaip toje komedijoje? Ne, aš kažkaip manau, kad... Man Palikim tiem klaunam. Ne, man podcastas yra, aš traktuoju tai, kad tai yra maks, kai aš galiu iš savęs komedijas ir savo. Ta prasme, tikrai palikim profesionalam šitą dalyką. Man tai labai, aišku, aš labai žaviuosi, nes man tai atrodo žiauriai sudėtinga profesija. Apskritai, kad tu vien savo žodžiais gali, ir iš vis man atrodo, kad prajuokinti žmogų yra tikrai daug sunkiau negu pravirkdyti. Kažkaip, nu, jaučiu didelę pagarbą ir susižavėjimą tiem žmonėm, kurie tai daro. Tai ne, kažkaip... Bet tu pati pažiūrėjai, nežiūrėjai tos renginius ten klausyti? Na, aš vis kažkaip, aš
taip nedaug kur einu. Va, turėjau klausimus, realiai, ar tu, pavyzdžiui, neini šiaip, nes tipo laiko neturi, ar kad, pavyzdžiui, tu tokia žinoma ir kad žmonės man leidžia praeiti, žinai. Prie kabiauja. Aš negaliu, tiesiog pro tas blikstis, žinai, tai paparacija. Aš žinai, gal dalinai ir ne visada ir turiu laiko, bet žinai, man atrodo, jeigu tu turi noro, tai tu viskam laiko surasi. Tai čia prioritetai turbūt yra. Aš turiu, manau, kad intravertiškumo nemažai ir plus mano, kadangi nu, ta profesija tokia yra, kad tu nu, nemažai savęs išdalini, žinai, tiek, kad ten ant scenos ar ten tiesiog ten, žinai, filmuoja, šneki, nu visą laiką būni tarp žmonių, su žmonėmi labai daug atiduodi, tai man reikia laiko tiesiog pakrauti savo bateriją, pabūti su savim ir... Sakau, ir ne tik dėl profesijos, aš ir šiaip intravertė su man, pavyzdžiui, ten, žinai, padaryti skambutį telefoninį nepažįstamam žmogui, nu, aš galiu kauptis valandą tam, kad aš ne... Ne, nemėgstu. Kartais man jie toks labiau prabunda tas kažkoks ekstravertas, va, pavasarėlis. Per ovuliaciją. Ir per ovuliaciją galimai. Kur norisi, žinai, ten ir išeiti, ir tuos, kur daug žmonių. Taip. Bet jeigu aš ten esu, žinai, pavargusi, ar ten daug dirbus paskutiniam dienom, tai man tiesiog reikia, nu, pabūti vienai su savim. O geriau, kaip šiaip yra su, nežinau, tais gerbėjais, fanais, ar tu susiduri su tokis, kad ten gatvėj, ten norint sufotkinti, Jo. Ar tu prie to jau esi pripratusi? Ar tu dar biškį nustebina? Kaip čia pasakyti? Kaip arklys nusižvengiau. Nežinau, kaip čia suformuluoti. Ne tai, kad nustebina. Man tai yra malonu, miela ir man patinka. Ir tiesiog smagu, aš vis dar mielai nusifotkinu ir kažką žinau. Nėra tikrai, kad ten mane labai vargintų, ar kad ten, žinai, aš negalėčiau gatvę praeiti, nes ten, žinai, visi nori su manim nusifotografuoti. Aš jeigu būčiau mantas, nu, tarkim, tai man gal truputėlį jau būtų, gal truputį per daug, nes su juo, kai, nežinau, eini ten gatvę, nu, tai tikrai jau, tai pasimk dvigubai daugiau laiko, nes reikės ten stoti kas minutę, žinai. Tai man toks, koks yra dabar ten, žinai, srautas, norinčių nusifotinti, koks šis srautas, žinai. Nu, bet vienas žmogus per valandą. Bet jeigu jis yra dviese, tai čia iš vis dvigubas, trigubas srautas. Ne, žinai, dažnai būna, nu, kas jūs man fotkinas, kad tai ir, nu, tai to pačiu ir sutarnas. Tai, nu, jau ir tu atsistoji, jau ką jau. Jau ką jau čia esi, tai žinai. Bet, ne, man mėla malonu. Taip galiu pat, mėla malonu. Mėla malonu, ačiū, visą gerą. Gerai, dar kita tema, kurios mes nepalėtėm, šitas laikas skiria, jau mes valandą vis biškį, bet dar biškį norėčiau vis tiek. Gerai, gerai. Dar tu biškį man papasakot apie tą savo butą. Butą. Namą. Jūs jau, kaip ten, kelias, nes tu jau čia, žinai, įkėjęs lakstai, jau važinėjau. Tai esminis dalykas, kad mes kaip ir planavom kalėdas sutikti, jau naujose namuose atėjo Velykos ir aš sakau, viskas jau yra neįmanoma. Dar nėra viskas pabaigta, iš tikrųjų. Mes tiesiog penktadienį ten prieš Velykas nuvažiavom, o tu vat vieną mes naktį pernakvosi. Nes ten jau yra visi pagrindiniai baldai, diktai nu, yra ir kažkokių darbų nepabaigtų, iš tikrųjų. Ir mes tą vieną naktį pernakvojom ir aš supratau, kad viskas, aš nebenoriu grįžti į senus namus. Man išvažiavo... Prisireknai prie radiatorius ir protestas. Jo, aš neįsiu čia. Ir visą tą Velykų savaitgalį aš ten, aišku, ir gaminau ir Velykų vaišės, bet tuo pačiu metu ir važinėjau ir vežiausi pagrindinius daiktus. Ir aš jau persivežiau savo feną ir antrą dieną ir supratau, kad tai jau bus mano bazė. Nežinai, kur būna tas, kai kažkur keliesi ir pusė daiktų yra vienose namuose, pusė daiktų kitose ir tu jau nebežinai, kur tavo namai. Tai aš kažkaip jau antrą naktį žinau, kad visgi mano namai jau yra ten ir nesvarbu, aš pagyvensiu ir su tais meistrais, nu, nes jie vis dar vaikšto. Ten ką nors tvarko. Koks skirtumas? Bet tu ką prasivalai ir gyveni. Tai tiesiog... bet čia yra toks, žinai, nublema didžiulis gyvenimo pasiekimas. Man turės tai savo įdomu. Namą, savo būstą, savo namus. Nu, čia nėra jisai, tik tai man, čia yra... Kaip, jo, bet, nu, tipo, nu, vat, jūs, ar ne, toks, siek, aš, nu, čia tavo pirmas toks nuosavas. Taip. Gūšta tokia nuosava. Taip, pirmas buvo, žinai, ir pirmi tokie, pirmi kartai, kur gauni, pavyzdžiui, sąskaitą kažkokį už kažką. Ir aš nesuprantu už ką. Už ką? Tada dėlis pinigai man kažkaip pradeda kapsė, aš nesuprantu už ką. Tada jau mane su antrankiais išvedu iš namų už ką. Ne, ir pasirodo, kad kai tu jau esi toks bendras savininkas, kažkai nekilnojimo turto, nu va tokio jau ne, bendrasavininkas. Bendrasavininkas, atsiprašau, mano akcentologijos dėstytoje, tai kas nežiūrėjau. Jo, ką aš nežinau, kaip tar, tai savininkas. Tai, nežinau, žiūrėjau. Tai žodžiu, kad tu turi mokėti už atliekų išvežimą. Taip, nu, už konteinerių kitaip. Bet mes
metus ten, ilgiau nei metus negyvenom ir negeneravom jokių atliekų, bet vis tiek reikėjo mokėti. Nu, tai žodžiu, yra visokių pirmų kartų ir tai tas man faina. Bet labai smagu, šiaip, nu, toks sveikinu tave, nes čia yra, nu, labai ačiū. Aš tai labai džiaugiuosi. Prijaučiu, kad, nu, čia yra, žinai, biškai ir reikėjo, kaip čia, daug pavargti spėjo. Reikėjo. Bet labai džiugu. Ar darys kažkas į kurtuvių valių vakarėlį? Darysim, tikrai darysim. Gerai, žiūrėk, jeigu darysi į kurtuvių vakarėlį, tai visi kvies daug žmonių, ar ne? Taip. Ir bus balius. Ar negaila tų naujų indų ir sienų ir baldų? Truputį gaila. Man dar tas yra etapas. Ne, aišku, kokias šitas įkurtuvės. Aš pati, žinai, bijau dar kažką, kur ant sofos, jinai tokia šviesi pas mus, mes kaip ir valgo maistą, bet aš dar taip stebiu ir man, tai ir save kilai, nieks neišbėgtų, neištikštų. Celofaną pasitėstų. Taip, bet, nu, aš manau, kad, ne, nu, aš taip stengsiuos, kad, žinai, biškai jau atsipalaiduoti ir tai vis tiek išsipurvins, nusidaužys, ten, žinai, ar anksčiau ar vėliau. Jau, manau, po įkurtuvių, bet jau, pats, jau bus viskas nudaužyta ir tada taip, bus jau toks jau galim bus, žinai, bus jau ramus gyvenimas. Ar turime iš auditorijos klausimą? Iš mūsų. Kažkodėl buvau tokius rašius, ką norėtum. Čia, žodžiu, aš naktim kartais random minčių. Aš žinau, aš irgi vis dar užsirašau. Būna. Užsirašau. Ką galėtum iškviesti Jungle King Kova tokias? Tokias užsirašau. Kaip manai, ar galėtum? Ar man labiau galvoti apie tai, ką aš ir apie realias savo galimybes, ką aš galėčiau nugalėti? Nu, važiuoju, davai. Ar ką tu norėtum, gal tu turi kažkokį priešą? Ne, žinok, aš taip links, aš tikiu, gal kažkas mane norėtų. Tikiu, gal yra tokių žmonių, kurie norėtų mane. Ar ką tu galėtum? Bet ką aš galėčiau, ką mano galimybės, tai turėtų būti žemas žmogus. Mažas, arba tu jį nužemintum. Mažas žmogeliukas, bet ten nėra kovos, bet taisyklių. Ten yra su taisyklėm kažkokiam. Ne? Aš nežiūrėjau. Yra. Yra, bet mes galim būti kovos, bet taisyklių su gelminė. Toks šau būtų. Ne, nu reikėtų kažkokį tokį mažą, silpną žmogelį, rokelį. Man atrodo, sorry, rokį, jeigu žiūrėjau. Man... Ne, jis tikrai nėra nei mažas, nei silpnas. Tiesiog aš manau, gal, kad aš galėčiau jį užvest. O, dieve. Ir linkėjimai, rokį. Manau, būtų smagu pasigrumti. Taip gal reiktų įvardinti. Toliau, kitas klausimės. Ką, čia mano tokie naktiniai, žinai, taip, bet taip, buvo ir rimtų, labai smagu. Ir nerimtų naktiniai klausimai. Augai su dvyniu, ar moki būti viena? Toks taip. Būtų mano. Oi, tikrai moku. Neturiu to, žinai, kad, kad mūsų ten kažkoks labai tas magiškas ryšys būtų, bet tikrai buvo privalumas augti su dvyniu, kad, žinai, tu niekada nesijausi vienišas ar vienas, ten, žinai, ar turi draugų tuo metu, ar neturi ten labai daug draugų, visada, va, tai yra brolis, kur su juo gali leisti laiką, žaisti žaidimus, dalintis. Ir manau, šiaip gal apskritai brolio ar sesės turėjimas, nu, su visa pagarba visiems venturčiam, bet truputį gal išmoko tave būti tokiu, nu, ne tokiu dideliu savanaučiu. Nežinau, ar tu turi brolį sesį. Čia jinai stovi. Ai, tiksliai, sorry. Žinai, kartais nesuvedi galų. Taip, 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 bet, nu jo, šiaip, fain atsakyti tos mano klausimus. Nežinau, naktinių gal ir nebeturiu. Ar turime iš jūsų klausimų, nes jau galėsiu vinioti, kaip sakant, šitą visą... Dešrą. Dešrą šitą pokalbį. Šiaip, blema, labai fainai su tam gelminė. Tu tokia esi... Smagu. Kaip tie burbulai. Matai, čia labai buvo užkabintos temos, man įdomios ir smagios. Aš čia apie visus tos maisto dalykus galėčiau dar kalbėti ir kalbėti. Atrodo, gerai, tai gal tu grįši po to dar pusės metų. Jau gal... tai, aš nežinau, klausti, ar tu savo naujose namuose jau filmuosi turinį, žinai, maistinį. Aš žinok, manau, kad filmuosiu. Nes aš manau, kad čia potencialiai yra toks... Taip, taip, aš netgi to ir noriu, ir gal link to, nu, ne tai, kad noriu, žinai, tiesiog noriu išstumti betą, nekalsam iš šitos. Nu, žinau, aš mačiau, kad Saugirdas jau receptus filmuoja. Tai, kad visi ten dabar filmuoja. Kas tik tos receptus. Nu, ne visi, bet daug, kad žinai. Tai aš gal kažkokį kitą kampą paieško. Nu, nežinau, pažiūrėsim. Bet... gerai, bet aš tau to ir linkiu. Žinai, ko dar linkiu tau? Ramybės. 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 Bet ir tokios burbuliukais. Ir jums, mėly žiūrovai. Ramybės ir šėlsmo. Taip, o, koks geras palinkėjimas. Cheers. Iki dugno. Iki dugno. Užsiverčiam. Nu, komanda, prisijungiam šotai. Turim ir šotą, jeigu man, aš jau turim viską, ko tu man, viską, ko širdelė geidžia. Ir tokia, žiūrėjau, aš lieku čia nakvot, kas turit parūkyti. Tai tos įkurto, mes jau galim ir dabar padaryti iš anksto. Ar važiuojam pas mane, žinai, man tas jau hatai šėlis. Toks žmogus sėdė atsipalaidavęs, sėdė subėgo žmogus į virus. Dėžės nešiojame, mes girti į virus.
su buteliais. O ko ne vakarėlį? Šiaip mažiausiai planuoti vakarėlį, geriausiai vakarėlį. Visiškai pritariu. Ir dar tokie virtuvės vakarėlį. O jezu, kur ten ar trūka. Jo. Taip. Teisingai. Tai viskas, žodžiu, mes rūkiam. Ačiū tau labai. Ačiū. Tas duris jau... I just wanna have fun around